5,5 milijono jaunesnių nei 25 metų žmonių Europoje šiuo metu neturi darbo. Tai sudaro beveik 23%, o kai kuriuose šalyse, pavyzdžiui, Ispanijoje arba Graikijoje, padėtis dar blogesnė. Jaunimo nedarbas viršyje 50%. Tačiau ši problema sprendžiama. Vienas iš sprendimų priemonė jaunimo garantijos. Europos komisija pripažino jaunimo garantijų iniciatyvą skirtą jaunesniems nei 25 metų žmonėms vienu iš geriausių nedarbo mažinimo būdų. Štai kodėl visų ES šalių prašoma įgyvendinti šios iniciatyvos programas. Priemonė jaunimo garantijos nepalieka nei vieno jaunuolio nuo šalyje. Kiekviena šalis užtikrina, kad visiems jauniems europiečiams būtų pasiūlytas darbas, gamybinė praktika, stažuotė arba tolesnio mokymosi galimybė per 4 mėnesius nuo mokyklos baigimo arba darbo netekimo. Kai kurios šalys, pavyzdžiui, Suomija ir Austrija, šią programą jau vykdo ir ji veikia. Garantijų nustatymo būdas įvairiose šalyse galėtų būti skirtingas, nėra vieno visiems tinkančio modelio. Svarbiausia rezultatas, kad ne vienas jaunuolis neliktų be paramos ar galimybės rasti gerą darbą. ES tengiasi padėti šalims sudaryti programas ir kad šios veiktų. Jūs taip pat galite padėti, jei savo šalyje kalbėsite apie jaunimo garantijas ir jas remsite.